šiaip ką gyvenime veikia, ką daro? Gandriukus pavežėm, peik taksi pabūnam. What did he say? Pala ką? Mikė 30-10-1. Aš Mikė. Ir ne Mikė, o Mike. Mikė. Mike. Parašyta Mikė. Mike. Rankas virš. Rankas virš. Prašau, jei išimti, to prisitysiu tada. Sustoja. 10-4, dabar biškai dvi panelės sprogo prie kolonėlės. O, panelės, atvežk ir man. Ne, tai atlėkė ligoninė, dvi yra. O, aš jau čia. Žiūrėjau žodį panelės. Kas čia nudegė? Čia, va, dvi panelės. Aš galiu aplaižyti žaizdelę, žinokit. Medikas, įleis tą šuniuką. Jo liežuvį, žinokit, stebuklingas aplaižys. Žinojat, kad šunis gyda iš tikrųjų. Ateik, šuniukai, ateik. Pabandyk va tą panelę aplaižyti. Pilietis turiu du švarkų, paneaiškink, tuoj tau amšiu, laižyk. Laižu. Laižyk. Oi, amšiu. Žinai, biši gali pagraužti, bet turėtų gal padėti, nežinau. Išleiskit mane. Amšiu, lok. Miau. Ant keturių, staigiai. Va tau, ant keturių, opa. Oi, bitskininkas tu klausi. Nu, žiūrėk, norint vienas rankas suspaudimą pradėti daryti. Nu, davai, rodi. Palauk, biši čia reikia, žinot, apsirodyti prieš panelės. Oi, amsi, utnai nieko pas toje nėra. Turim vieną sudėti. Pažiūrėkit, kokie plaukiukai. Pažiūrėkit savo sixpack'ą, eik su savo. Sakau, sixpack'ą dabar žiūrėkit. Ant vienas rankas moko. Nu, davai, amsi, rodi. Op, laisvai, ką čia yra. Eik tu, seniai. Jau padusės nevykia. 10. Tai tau viskas gerai? Kaukę nusijim. Suprantys, kaukę lengviau kepuot. Tuoms jau tu nevykia. Pasėtinai rankos kojus nudegusios, o tu čia jai vaipdavai. Tai supranti, kai nudegia, tai palaižai ir suminkštėja biškiu. Kas ble, tai jau suminkštėja širdies. Mergelės širdį norėjo išlydyt, ne? Nevykia. Džiaugiu, kad už stiklo stovi. Ir kad padarysi kąsį koją. Gautum. Kąsį koją. Ant žemės, taigi. Gerai, atsiprašau. Į vietą. Klausau. Eik. Gerai. Nuom šį vainam. Ar tu su panele nori pasilikti? Ką? Blamba, reikia biržėti ją. O jinai išgyvens? Turėtų pagalbės išgyventi. Imbinto, nereikau čia per tą langą. Mažiau gerk. Pasimeldžiam kartu, žinai, kad panelį išgyventų. Girdžiu, tu nelidėk viskas, jei bus gerai, kur neverk, seni. Kas bus gerai, tu nelidėk. Viskas normaliai. Tu apsiramink, neverk. Va, nusišluosi tik, va. Ačiū medike. Prašom. Gelbėt merginos gyvybę. Tai mano darbas gelbėt. Esat mylimiausias mano medikas. Jeigu mylimiausias, tai kokia mano brigada tada? Nelį ir prie mediko škurtis, reikia greičių mašiną greitą. Davai, prašau pasakyti, kad turiu mašiną kažkokią. Gal pavežti reikia? Nu, gali pavežti. Iki sendi. Aha. Be problemų. Nu, tai kaip šiaip diena tau? Girdėjau apdegį biškį. Nu, kažkas biškį jo. O tai kas buvo? Nu, žinai. Dar nelabai pamenu. Ai, nepamenu. Būna. Nieko svarbiausia, kad gyva likai. Aišku, seniai tu šitą miestą. Šitą miestą? Jo, aš seniūnas. Supratau. O tu kiek jau laiko maždaug? 3 savaitės. Ai, tai dar nedaug visai. Tai bus ilgiau. Tai jo, o tai kom dirbi? Galaxy klube padavėja. Ai, geras darbas. Pareigūnas. Ne, aš ne pareigūnas. Bet buvai kažkada, ne? Kažkada jo buvau. Dabar tai laisvo oro direktorius. Pamenu, sustabdėjai. Ai, nu gali būti, žinok. Gali. Čia kada sustabdžiau? Nepamenu, bet seniai. Ai, nu tai tada labai atsiprašau, bet jeigu stabdžiau, tai dėl kažko tikrai. O tai tu tik klube dirbi ir viskas? Ai, tai amsus būsiu. Malonu. Aš Izolda. Izolda? Taip. Labai malonu, gražus vardas. Dėkoju. Toks gana retas. Sakau, kaip aš irgi retas. Tai ir sakau, kad... Ai, jo. Tai va. Šiaip ką gyvenime veikia, ką daro?
Valkatauti. Valkatauti? Aha. O tai kam tipi valkatauti nereikia? Trynam, kam žinai. Ai, nu. Gandriukus pavežiuojam. Fake taksi pabūnam. What did he say? Pala ką? Gandriukus vežiuojam. Fake taksi. Čia man pasigirdo? Ne, fake taksi, kaip suprast. Nu čia žinai, čia taip biški. Ai, tai kur netikras taksi, tai tenais nuveži mišką, ne? Nieko daugiau. Ne, nu tai visai pasitaiko pagal nuotaiką. Supratau. Gerai, kur tave paleisti? Tai čia. Arba gali prie garažo. O, šuniukas amsis. Šuniukas amsis, ai. Ups, netyčia, paslydau. Nereikia. Au. Ko nereikia? Būčiau davas tai šiam vaistinėlė, bet apsidėjau. Nu, davai, lip, pavešiu. Kom ten sakai dirbi, fake taksija, ne? Tai davai. Šiaip, kažkada esat skraidę? Jo. Palaukit, biškį reikia įsibėgėt, nebuvau pasiruošęs. Varyt į kairę, dabar ten geresnė vieta. Atsisėkit diržus, pakelkit rankas, nieko blogai nebus, šokit vidurį oro. Čia jums skambina ar man, palauk? Aha. Sveiko, tu siemus skraidi dabar. Nu, palauk, aš dabar negaliu, aš susiemus, palauk. Užsiemus jinai. Palauk. Kuris šaltai gražiai galim. Aš sendi, žodis, įlėksiu biškį vėliau, bet greit. Kas tavo iPhone'us neperslapamas? O, jomsi, ai. Šokit. Tais mobilko reiks vėl per. O jūs ko nešnėra? Nemokiu plaukti. O tas tiupa nėra. Pala, jis čia nemoka išnėra. O jis išplaukė, ar ne? Nemačiau, man atrodo, jis nemoka, gal išsmerti. Balak, aš dar kartą nėra pasimt. Aš nuok, tenais nieko nėra. Nebent nuplaukė. Ai, nu, varam tada iki kamą. Ai. Nu, bent jau pasiplaukėsim. Nu, svarbu, kad saugus. Žiūrėjau. Blamba, kelnes pamečiau. Nieko, nuvarysiu į rūbinę. Jei, kiek tu metų, sakėjai? 18. Ne, šiaip, palauk, man sklerozė. 23 arba 24. Kas tu taip ratais, kvadratais bėgioji? Nes tu per lėtas. Pala, varam helikopterį, nenori pasimti? Davai. Turiu, man atrodo. Tai paskambinsiu tada jėdytį. Paimsiu jėdytį. Kas yra M5, nežinai? Ne. Blamba, fleksininkį nu. Samsiuku. Nu, nesakyka negraži mašina šita. Nu, tikrai graži. Nuvaryk iki sendį ligoninės. Galvoju pirkt mašiną, bet nežinau kokį, ką patarti. O kiek tu pinigų turi? Nu, tai čia su šaibom tai ne problema. Valka tau jūs? Ai, tai gerai tau. Aš tai nežinau, aš tai visas mašinas nemokam gau. Gerai. Oi, primigau biši. Aš amsis. Tu ir šautu. Menti pradą, panagi, žinai, prašausiu už miestą. Girdi. Čia, man atrodo, toks biščiai bus. Mhm. Gerai, sukamas. Oi, tu taip ir nesusipažinau su savo tą draugę. Nu, galvojam, kad susipažinai, bet sakyt, biškiai primigai. Jo, aš primigęs biškiai buvau, žinau. Tai nieko tokio. Tai va, jinai čia su tą mašiną. Tai reikia pasisveikinti būtinai. Graži mašina. Aha, žinau. Iš kur gavai? Kažkas, ko aš čia per... Varam iki helikopterį pasimnuoju vieną. Važiuojam. Jų nukabinai, amsi? Ne, tu supranti... Supranti, reikia laiko biški. Bet tai nieko nesakai gerai. A tai kada tuoksitės? Apsimės, kad nieko negirdi. Jo. Aliu? Aš Ugnius. Aš amsis. Girdi, kur čia tą mašiną reikia išsimti? Lėktuvą. Mašiną ar lėktuvą? Lėktuvą. Tai matai, kur tas yra mėlynas burbuliukas. Bet čia pirkti. Ne, ten išsimti. O pirkti bokštę. Tenais ai, tai mes esam bokštę, gerai tada to. Į garažą reikia atbėgti. Nu, supratau. Gerai, padėk ragelį, nemoku aš. Traukit savo helikopterį, nes bus bum. Iškart sakau, pigus helikopteris. Kur skrendam? Kur tave nuskraidinti reikia? Nežinau, bet kur skrendam? Užsidėjai parašiutą? Ne. Šokam. Parašiutai reikia licenciją. Nu, jis supratau. Ei, tai žiūrėk, maž padėtum licenciją gal kažkaip? Kokią, žinok, pats žinok neturiu. Labai
graži diena šiandien, tai gal numeriuką duosi? Nu, gal? Arba. Tai rašykis. Rašai? Taip, prašau. Parašyk savo vardą. Ne. Nu va, tau prašau. Ei, jo, gal. Gerai, labai malonu. Dabar jau galim leisis, nes aš nemoku pilotuot. Nori, gal helikopterį paskolinu? Davai, duok man paskraidyt. Davai, greit tyčiamis, greit tyčiamis. Bet davai nesusprostam. Nu, nežinau. Pozdo teisės turi? Mašinos, taip. O, helikopterį. Gerai, dabar žinau, kad su kažkuriais ten valdyt, bet aš pirmą kartą šiaip tai ką už lėktuvo vairą. Tai labai smagu. Nebijok, opa, gerai. Davai, šokam. Ne. Man jau kokį tu aukščių paky... O, o, pažanga. Wow. Alio, biškį viršų. Aiškink. Gerai, ma... Aiek, savo, okei. Okay. Biškį gali žemį, kur tu skrendi. Ne, aiškink. Aš tavim pasitikiu, bet biškį ten esi keistimės. Gerai, ša... Nusileidau, gražiai, tikrai. Gerai. Aš gyvas. Supratau, toks nepasitikėjai. Ne, atsipšau, žiūrėk, biški nusuk biški. Būk nusukus. Jau myži, žalė. Ne, palauk. Atsisuk. Nu, vau. Čia tau. Ačiū. Rožė parašiau. Nu va. Gerai, o dabar aš bėgu pirmiek tada. Gali mano helikopterį pasimti. Čia aš varau paskraidyti. Gerai, čia, tik atsargiai prašau. Gal liksiu gyvo. Liksiu. Gerų skrydžio. Bruh.